tai ką, labas rytelis iš pačio ryto. Matom, Luna jau išlipinėja, važiuoja lauk, mes dar švartuojamės po biškį, stumiam prie rampos. Va, Luna biškį greitesnė. Nežinau, kodėl aš tą Tatalainą paėmiau šį kartą. Man kaina vienoda iš tikrųjų. Bet, nu, yra kaip yra, nieko baisaus. Einu pasivaikščiat. Jau leidžia Denis. Galim bus eit. Atvykom į Karlshamną. Po benziną atvežė laivą į biškį. Užpils. Kas žino, kiek talpa yra kuro bakų. Ir kiek užtenka. Koks range'as laivo yra, va tokia Tatalaina, pavyzdžiui, ar balunas. Parašykit komentarę. Čia turbūt pilnų bakų užtenka tokiam 20 tonų. Bent jau vienai kelionė pirmin atgal, gal ir ne vienai užtenka. Manau, pakankamai ekonomiški jie yra. Laivai. Tai va, leidžiamės į Denį. Ir važiuosim. Reikėjo su Luna varyt, būčiau greičiau išėjęs. Nu ką, brangieji, atvažiavau iki Göteborgo. Čia nepilnas 4 valandas gavos. Nutariau sustoti ir kažką užvalgyti, pasistiprinti. Kažkaip pravalgau ryte, nelabai kažką ten pavalgiau šitam kelte. Kavos labiau pagėriau. Tai va, biškį pravalgau nuo vakaro. Reikia kažką sugalvoti, ką čia turiu. Pamiršau, ką nusipirkau. Nu va, ką pavalgysiu. Nusipirkau silkės. Lietuviška. Well done. Pažiūrėsim, ar valgoma. Turiu duonos dar. Šiaip šitą duoną Graham jau kokį mėnesį mašinai guli. Bet atrodo nesupelijus. Va taip va gulėjo atidarytą maišelį, va taip tiesiog. Čia priekį sudžiūvus labai kieta, bet maždaug ties viduriu dar minkšta va čia, jau čia galim paspausti. Paragausim, pažiūrėsim, labai maloniai nustebino. Pažiūrėsim kaip silkutę, biškį užkasim, minsim toliau. Nu va, žiūrėkit, normali duona. Nei smirdi, nei niekas, skaniai kvepia. Čia va šits gabalas tai kietas. Čia va dar biškiu pasispaudžiu, bet nu, šitą pusę padžiūvus. Bet va tiek nusipjauni. Čia dar turbūt kokia mikrobanginė įkišus, pašildžius dar normaliai būtų. So, reikia valgyti, jau seilės renkas. Praalkau. Nu ką, pasistiprinom kažkaip ir arelis pasitaisė, viską. Labai fainiai. Visai nebloga silkė. Buvo akcijinė. Už eurą su kapeikom. Gal nenumirsi? Na, šiaip skani buvo. Nebloga visai. Žmonės klausinėjai, kodėl neinu su šaldytuvu. Gal pabandyčiau šaldytuvą kada. Tai nebandysiu šaldytuvo artimiausių metų. Pirms dalyks, kad šaldytuvo tai brangi nuoma, jeigu nuoma. Reikia naują turėti jį. Su senu nepadirbsi. Čia vienas dalykas, tai reikia naują turėti. Naujas baisiai brangus. Maždaug dvigubai gal brangesnis turbūt negu ten. Ir nuoma kažkur dvigubai brangesnė. Va, bet ne čia didžiausia problema. Didžiausia problema, kad aš esu viens. Ir man jeigu kažkas kažkur užstringu, pats dirbau su šaldytuvai, žinau, kad ten valandos vėlavimas gali labai didelės tragedijos būti. Tai jeigu tu negali persikabinti, o aš negaliu persikabinti, neturiu tiek apimties, to vadinamo capacity, kad persikabinti ir laiku vis tiek nuvežti krovinį, kokiam nesklandumam nedėlėm iškilus. Tranzito laikai būna trumpi labai dažniausiai. Būtent tik tiek, kad tik davažiuot be jokių papildomų sustojimų. Nu, tiesiog aš tai žinau. Ir aš negaliu tokios paslaugos teikti,
klientams taip rizikuot, nes su kokiais nors vaistais ar kažkuo, tai labai rizikuoja smarkiai. Sprogs koks rats ar gedims kažkoks, technika mano nenauja, vilkiks nenauja, reikia viską naują turėti, kad jeigu nori su šaldytuvu dirbti. Atsimenu, ir naujam šaldytuvui nutikdavo, kas nors ten daviklis koks nuliekdavo, dar kažkas, vasarą, kai karšta, užšaldavo, kas nors koks kanalas pradėdavo blogai veiktis, blogai šaldyti, iš karto servisą reikia. Servisų termokingo pilnai yra, visur galiu užvažiuoti, visur dažniausiai visą parą dirbantis yra, viskas su tuo gerai, bet aš negaliu taip rizikuoti viens dirbdams, man labai brangiai gali kainuoti kokią nors nesėkmė. Yra paprasčiau, biškiau universaliau, krovinius irgi yra didžiosios logistikos, kaip Birtekas, Kreisai, visokie Lotos Baltikos, visi Blantanos, visi yra pasiėmę tos didžiausius klientus ir labai nedaug tų krovinių palyginus, santykinai yra tų tokių bendrų General Cargo, daug daugiau yra krovinių, ką gali į priekabą į tantą pakrauti, tai beleką, o iš šaldytuvo tai jau tik paletiniai kroviniai. Plus sertifikavimai visi tie, kas 5 metus reikalingi jam, tai yra daug niuansų, kas su šaldytuvais, kas dirbti, čia turi biškį to tokio įdirbio logistikui turėti daugiau. Čia, aš taip manau, nenoriu į šitą dalyką dabar lyst. Greičiau nusipirkčiau žemą grindį tralą ir vežiuoti kokius nors traktorius, man būtų realiau netgi negu, nors ir tai nemanau, kad variants, nes irgi klientų nelabai turiu, tai nežinau, ką aš su jo vežiuočiau. Tai toks dalyks, kodėl neinu ant šaldytuvo, tai elementaru, didelės investicijos, reikia turėti galimybę persikabinti ir klientų reikia turėti pakankamai. Tai tokia situacija. Važiuoju pro Udevalą per tiltuką, norėjau gražiais vaizdais su jumis pasidalinti, brangieji inkilo žiūrovai. Čia labai faini namukai, popietinė saulė čia žmonėm į langus, viską gerai čia prisistatė, ir saulės batarkių pristatyta, viską liuks. Geras orelis, biški čia kamštis buvo prieš Udevalą remonts kelią, kokį pusvalandį gerą sugaišau, bet nieko, aš čia visur spėjama, nieko baisaus. Tik tai skurą padegini biški, o daugiau problemų nesukeltas. Ramus keliuks, šiandien rami diena, vien važiavimams, jokių pakrovimų, iškrovimų. Rytoj ryte išsikrausiau, turiu pakrovimą, į šiaurę minsiu. Tai šiaurė dumti yra gerai. Turėčiau spėti dar ketvirtadienį, penktadienį išsikrauti. Tai ir dar turėčiau spėti ir pasikrauti. Tai viskas kaip ir super čia išeina. Neturiu nieko pasiskūsti. Galim būtų skūstis, bet nėra ko. Viskas yra gerai. Kad tik neprisigirti. O pablogėti visą laiką gali, aišku. Kaip be to. Galvoju, jau kur čia reikės stotis pauzė. Kaži, kaip dar Svinesunde bus, gal daug mašinų. Kaip aną kartą važiavau, tai buvo didelė eilė nuo autostrados dar. Gal nebus. Buvo švarus langas. Ta buvo nebelabai apmusėjęs jau. Dar ko nepaminėjau, tai dar reikia ir visą parą stebėsenos šaldytuvui monitoringo. Tai turi žmogus kažkoks sėdėti, kad stebėtų šaldytuvo darbą, kažkokie nuokrypiai. Žodžiu, nėra taip viskas paprasta. Jeigu nori rimtai užsiimti šito reikalo, tai reikia biškį daugiau turėti darbuotojų, daugiau transporto, daugiau, visko daugiau. Čia taip su 1, 2 ar 5 vilkikais čia sunkoka, nebent ten kažkokią vietinę kažką po netoli vežiuot. Bet čia toks, nemanau, kad čia geras pasirinkims būtų
mano atveju, jeigu normaliai užsimti, tai jau čia reikia ir užsimti normaliai, o ne šudeliauti. Nes nei gausi normalių krovinių, tai tada nebėra ir prasmės, nei tu uždirbsi daugiau, nei ką. Tai žodžiu, su tentu, tai tentas yra universalus labai. Taip, darbo daugiau, čia turbūt visi dėl tų diržų tvirtinimo ir taip toliau, čia labiausiai nieko čia šiaip labai baisaus nėra. Ne visą laiką ten labai rišti reik smarkiai, kai reik, kartais sulyja. Kartai ketvirtį patenku į blogą orą, sakykim taip. Kai labai bjauriai sulyju, sušlampu, kai nemalonu, bjauru. Bet užtat visą laiką maždaug gali kažką daugiau mažiau pasikrauti ir važiuoti. O šaldytuvas tai toks labiau vis tiek specifinis transportas. Tokie va mano pastebėjimai. Atvažiavau į muitinę. Žmonių nėra daug, bet, ant gatvės nebuvo kamščio, bet parkings beveik pilnas. Galime eiti prisiduoti. Buvo labai yra faini tokie, čia dekoracijas tokias drugeliai tipo. Švediški ir norvegiški. Matom Švediją ir Norvegiją padarytas sparniukai drugelė. Čia taip, kaip atrodo ant žemėlapio maždaug. Kas neatkreipia dėmesio. Aš ne pirmą kartą čia pastebėjau, bet pirmą kartą atkreipiu tą dėmesį. Labai taip įdomiai atrodo. Drugeliai. Visur jų pridėta ant pastatų muitiniai. Žodžiu, tipo draugauja. Tipo nesišaipo vieni iš kitų. Atvažiavau į iškrovimą. Pakeliu neradau arti parkingą jokio. Nepasakyčiau, kad čia geriausia vieta, kur stovėti. Prie konteinerių visko. Bet nesmirdi bent jau. Nieko, pramegosiu. Rytoj ryte atbulinių reikės ten duoti biškį. Pro čia neišvažiuosiu turbūt. Iš čia man į kairę reikės sukti. Tai čia, jeigu ne tas stogelis, gal ir prasukčiau, bet nerizikuosiu turbūt čia. Gal ir eiti čia pravažiuoti. Bet nežinau. Atbulinių duosiu į gatvę atgal ir čia įsuksiu ir bus paprasčiau gal. Tai mano dienelė baigta šiandien, viskas kaip ir gerai praėjo, be jokių nesklandumų, viskas fainiai. Ačiū už komplimentus, marškinukus gražus, ne? Man irgi patinka, atostoginiai, biški toks. Dar atostogų prisiminimais gali gyventi viską, negalvoti apie darbą ir ką. Taip lengviau gyventi. Tai ačiū, kad buvot kartu, ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim rytoj. Iki.